kiek yra? Kiek dabar yra laiko maždaug? 3-4? Pusė 3. Pusė 3, ne? Tai rytoj, po tokių laikų, arba kiek šiek vėliau, pusė 6 kokių busim vėl čia. Nu, tai parą laiko aš būti be nieko. Taip. Rytoj kelsime su gaidžiais. Šviesų. Laukiam transportą. Laukiam transportą. Sugedom. Sugedom. Benzinas baigėsi. Tipo. Tipo. Kažkokie kalnai vietiniai. Nežinom, kur esam. Be mobilių, be pinigų ir be dokumentų. Tai viskas ore. Baiginėjom savo privažiavimą. Jau sutemus. Okei. Ką? Okei. Okei. Na, dabar bravo. Bye-bye. Nice to meet you. Bye-bye. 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 Šukran. Finish. Nu ką, kolegos. Tiek ir naujienų. Nu, praktiškai Montblanas. Ką? Praktiškai Montblanas. Nu. Alpinistai leidžiasi. Jo, tik tai. Dažniausiai kyla. Mes jau nusileidinėjom. Pasakau, kur šiek tiek. Tiesą pasakys, nematau, kur atėjau, bet lipom kaip kokie kalnožiai. Nežinau. A tu? Aš neturiu žodžių. Biškai atsikvėpt reikia. Mantas gimtadienio proga mėgojo su dviem auksiniais antklotais. Ir kaip jis mėgojo? Jeigu jūs galvojat, kad košmaras, blėt, kurį jūs matėt, yra kažkas, tai jums reikėjo pagulėti čia naktį po šito celofano. Košmar na ulicį vezat yra tik tai napalauk multikas, lyginant su tuo. Čiuženimas, kuženimas, šaltis, vėjas. Fuja. Bet šiame pasaulyje šiuo momentu labiausiai pasitikiu tavim, Rimvidai. Mano likimas tavo rankose. Kiaušinė analog, mano. Kodėl mane? Sausas bobsplėjus. Pasakyk, kad vanduo karštas. Geras akvaparkas. Tobulas akvaparkas. Karštas dušas, versmės. Builo tik neturim. Ir gražu labai. Nereikia. Jungia šildymą. Pagaliau. Netelpa. Ką veiki čia? Atostogauju. Ką tu čia veiki? Pramogauju. Aš tai moteris. Stumdu. Kairį. Stumdu. Thank you.
Ramiai, ramiai, visiems užteks. Baidarės pamiršom krantėjo. Iš tikrųjų labai faina, bet kad taip tiek švesti gimtadienį. Vadytav. Prigazino, kad bus ten visokių keistenybių ant to kalno. Mhm, tai žiūri, bijau, laukiu tavo instruktažą. Noriu, kad spėtume su šviesa. Nuėjome pusę. Gerai. Pakabėjom. Paskui buvo labai smagus pakilimas. Visi dabar liežuvis iškyšė, džiaugiasi, kad niekur nebereiks lipti. Kėbra, žinokit, jau pakeiskit mane, pavargu visą naktį saugojau, kas nors dabar perinti, kad dėjome. Šaltai, žinok, nepavykit manęs vieną šiandien. Ką daryti? Nebalnot. Turiu ten kelių. Dabar drąsiau jaučiuos. Tai va. Jau radau egzotikos tieką. Radai? Ačiū Dievui. Man metams į priekį. Matai, sunku čia, nevažiuokit niekas. Rolai, tau tas buvimas už lango ne į gerą. Paskutinė diena.